Labas rytas, Slavina, labas vakaras, vėl pilno sniego. Vakar buvo visas ištirpęs, na galvo, normaliai bus ir ne, vėl prisnygo, belė, kiek kam toks oras, koks žiaurus. Ta prasme, nu, viskam, arba prisningi ir laikai, arba žiūni ir žiūnim, nu. Ai, ai, ne, šermiuka, pradėjom savo dieną, herkutį būdam laimingi, ne, aivoriukai. Prisinešam morkyčių, pasidarom su namus ar šios darbus. Tada bandome kažką nufilmuoti galbūt ir šiaip kažką nuveikti. Da, draugai, pradedam šį epizodą. Tai va. Nu, heriukas, kas. Gip aš jėriu, padaviau dėmesiuką. Dariau dėmesio, užsikūriu viską, pasidariau namie. Dabar galima nusivalyti mašiniuką ir įdėti kažkur. Oi, tas sniegas, ta prasme, kam jis mums reikalingas. Kol nusivalai mašiniuką ir panašiai. Daug laiko užtrunka, aišku, kai jungi turbo režimą, tai čia staigi, čia porą sekundžių nuvalyta, bet vis tiek. Ką šiandien tiksliai veiksime, tai sužinosime po 3, 2, 1. Atsidūrėme Kauno Akropolėje. Ką čia veiksime, dar nežinau, žodžiu, tiesiog varome dabar į Kauno Akropolį, žiūrėsime, ką čia galėtum nuveikti ar kažkas panašau. Kaip įsigandau, bla. Veidrodis dar vienas geras. Taip netikėtai atvarėm tiesiog pasimototi rūbų. Mėgstinių, kaip ir kalbėjau kažką tą dieną, kad man reikia mėgstinti, va vakar padirbom, šiandien reikia pasižiūrėti. Šitas gal bus nieko, ta prasme toksai įdomu. Pasimatosim, pažiūrėsim. O taip vaikštum pas tas parduotuvės ir galvojam iš tikrųjų, ką dar galime nuveikti, nufilmuoti ar kažkas baražaus, todėl judame tolyn. Nu kažkaip nežinau, įdomi. Tosme, juodas spalva, tai gal ir nieko, bet raudonas man labiau patiko, nors ir nemanau. Taip aišku, gal stiliuką užgaudęs, gal viskas gerai, reiktų į batų, bet abejoju ar imti šitą. Paėmiau, sakau, išbandysiu šitas rūkščius ir nufilmavau, atrodo, beveik visą laidą, tam užmėgau kokias 2 minutės, taip normaliai, bet pasirodo, kad jokių 2 minučių nebuvo ir Aivaras suvalgė įvairių daug rūkščių saldainių, bet niek nenusifilmavo, todėl dar turime vieną tokį, todėl jį dar suvalgysime prieš kameras jums, va, kad parodyti Aivarą mimiką ir visio. Prašme, buvo vienas toks biškai rimtesnis, tada gerai atrodžiu, tai va, judam, žodžiu, kažkur dabar toliau, bandykime kažką gal vėl nufilmuoti, gal pavyks šį kartą. Tai va, dabar užkasime žaliaus mėsos, kiek matau, gal nors ir nežalia patikrinsim tai. Nu jo, tokia pusė velnė dar. Nevelta akcija. Kitų žmonių tai pažiūrėkit, kaip gražiai apkepta amana. Čia specialiai taip pagal valgyk žalią mėsą, žinai. Buvom Akropolyje, dabar galima važiuoti ramiai tikriausiai jau namo į Ukmergę. Namie, ką veiksime, tai tušės mintis bent jau gal kas pas mane. Pats suprantate, kaip kas vyksta, kad jau vakaras. Iš tikrųjų, idėja yra nuvažiuoti pažiūrėti krepšinę, tiesiog kaip žaidžia jaunimas, bet kažkaip abejo, ar tai darysim, ar kažkas panašaus. O šiaip dabar tiesiog atvarėme, pasimokinsime bišiuką, pabandysime paaiškinti matematiką, taip, Aivaras aiškinti matematiką. Čia insane shit. Sesiai savo dažniausiai paaiškinti ir viskas buvo labai gerai, todėl. Bandysime vėl biškiuką padėti ir panašiai. O šiaip, diena buvo dar visai nebloga palyginus, tikrai nieko nepertikime šiandien, kaip ir labai netikėta, ne? Bet tiesiog, tokia buvo toji diena. Ir šiaip vienas komentaras, tarpsime, privertė sumatyti, kuris yra būtent čia. Kadangi jau parodžiu vieną komentarą, daug kas prašė reklamų ir taip toliau, todėl dabar pertisime visas reklamas, kurias norite, todėl prašome. Ramiau gyvensite, aš irgi ramiau gyvensiu, kai žinau, kad jūsų norus toks kaip aleminė išpildo, tai yra labai gerai. O šiaip, draugai, vėliau pakalbėsime biškį daugiau apie viską, o dabar leidžiam laiką be kameros. Šiandien kiek? 15 ar 16, nebeatsimenu. Darom žodžiu 16, kad būtų viskas normaliai, nes pamiršau, kiek tiksliai reikia daryti. Tai va, draugai, 16 atspaudimų. Pradedam. Sai neblogai, manyčiau, dar jūsų atspūdimus galima dabar įdėti toliau ir pašneikėti ir tiesiog pamoju pafilmuoti kažką tai tokio biškį įdomesnį ar kažkas panašaus. Labas, jūsų čia nemačiau. Ką jūs šiai veikėt, ne? Pamenu tos laikus, kai tiesiog tipo taip mestu, kad nemato dabar šmė, kad filmuoja ar kažkas panašaus. Šiaip draugai, realiai, tai žinote, ką darau. Kerpuosi, nagučius, kaip ir typical, ta prasme, niekščiui tokių dalykų niekada nefilmuoja, net nešneka apie tokius dalykus, bet
Tai Aivaras daro, tai kiekvienas žmogus manyčiau daro, ne? Ta prasme, ta pačia taip keista, ta pačia taip smagu ir gera, ta prasme, filmuoti viską, kalbėti su jumis apie bet ką ir tiesiog pertikti viską iš savo gyvenimo. Taip, kartais, kaip pavyzdžiui, šiandien kameros labai daug nepakėlėme, daug nefilmavome visko, bet visiems manėjau tokio laiko reikia ir kai tiek kaip patodas nufilavęs, kartais tai bišiuką kažką taip apmažinti ir mažiau filmuoti kartais galima, bet aišku, paskui pasinervuojas, kad tiek daug nenufilmai, nes paskui, sakykime, tiek, kai žiūrės tos epizodus pats, sakysi, kad va, būčiau filmavęs, būtų žymiai įdomiau buvo, bet kokie esame tokie. Nors toks moto tai abejo ir labai geras kartais, bet jų nemanau. Pragas man įdomu, kad čia irgis vingis. Skonė grožio harmonija, skočiai pragas, reikia paragauti, ne? Naktiniai pavalgymai su Aivaru, kada čia? Pusė pirmos, normaliai. Ragaujam. Ne man. Nu toks neblogas, bet ne man. Nelabai man patiko. Tai va, draugai. Pripažįstu, nieko nepertikėjau, bet... Tokia buvo to Aivaro diena ir Aivaras tiek šiandien yra laimingas ir nežinau kas kaip ką, bet žodžiu draugai, susitiksime rytoj su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, jei jums nepatinka kažkas, atsiprašau, bet toks tas yra gyvenimas ir nebekartosiu tą pačią per tą pačią dabar, bet žinote kaip kas būna, tai va, bye bye. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Patys žinote kaip būna, kartais būna gerai epizodai, kartais blogi, kartais būna labai ilgą laiką blogi, tada vienas žiūri geras ir panašiai, bet tiesiog pasakysiu tiek. Reikite, pasižiūrėkite Aiva Gameris epizodo, kuris buvo įkeltas prieš porą dienų, tikrai visai neblogas. Eikit Vartas 2, tam aš metoks kaip ir traileris, 3 minučių irgi yra, tikrai daug nėra peržiūro kažko to, kad todėl galite irgi nuėti pažiūrėti. Ir aplamai, dabar reikite pažiūrėti, pavyzdžiui, pro wrestlingo kovų, kurias buvo darytojas prieš 2 metų ar kažkas panašaus, todėl tikrai vaizdo įrašai tikrai yra gerų ir jų pilva, tiesiog prašome žiūrėti ir mėgautis, tai va draugai. A taip, peace out.